Čia prašom vaiko maišelį pasiimkit dovanų. Mėly kolegos, laba diena ponios ir ponai, sveikinu jūs susirinkusius į šventę. Aš manau, kad iš tiesų šiandien yra didelė šventė jums ir didelė šventė Lietuvai, nes suvažiavo į Vilnių žmonės iš visos Lietuvos ir suvažiavo į sostinę, kuri per jūsų darbus gali didžiuotis, būdama valstybės sostinė. Nes kiekvienas iš jūsų esate kūrybingas ir kiekvienas iš jūsų tai įrodė ir kiekvienas iš jūsų esate vertas nugalėtojo vardo. Taigi sveikinu visus susirinkusius į Lietuvos turizmo traukos vietovę 2011 atstatyti ir pritaikyti turizmui statiniai nugalėtojų paskelbimo šventę. Na ir kaip jūs gerai jau tikriausiai žinote, kad šis projektas yra organizuojamas ES šalyse ir kiekvienais metais kiekviena ES šalis išrenka vieną patį tą, kuris atitinka visas sąlygas ir išrenka nugalėtoją. Taip pat tai vyksta jau 4 metus Lietuvoje. Kiekvienas iš jūsų laukite to momento, kada mes paskelbsime nugalėtoją. Todėl šiek tiek kantrybės ir noriu jums pristatyti garbingus svečius, ūkio ministro patarėją Marių Gorbačiauską, Valstybinio turizmo departamento prie ūkio ministerijos direktorė dr. Raimonda Balnienė, Kultūros paveldo departamento prie kultūros ministerijos direktorė Diana Varnaitė. Prašom. Taip pat noriu pasveikinti visus aukštus svečius, visus rajono savivaldybių merus, be abejo tuos generatorius, idėjų puoselėtojus. Taigi aš manau, kad šiek tiek jaučiatės lyg ir konkurentai, bet širdyje jūs kiekvienas esate nugalėtojas ir todėl dabar prašau iš anksto vieni kitiems pasiplokime. Na, o dabar žodį noriu pakviesti tarti ūkio ministro patarėją Marių Gorbačiauską. Labadiena, mėly svečiai. Ūkio ministro vardu norėčiau pasidžiaugti tokią gražią šventę ir tokią iniciatyvą. Dar ką norėčiau paminėti, kad turizmas aplamai kuo toliau tuo didesnė svarba Lietuvos vystyme įgauna ir kultūrinis turizmas taip pat yra vertas ypatingo dėmesio. Ir aš nuoširdžiai tikiuosi, kad tokie objektai, kuriuos mes šiandien nominuosime, jie padės ne tik Lietuvos turistam, bet ir svečiams iš užsienio ne tik pailsėti, bet ir praturtėti dvasiškai. Tai kągi, ačiū Jums ir sėkmės, linkės vėliau gerų nugalėtojų. Dėkuoju Jums ir kviečiu žodį tarti Valstybinio turizmo departamento prie ūkio ministerijos direktorė dr. Raimonda Balnienė. Prašau, žodis Jums. Labadiena visi, mėly kolegos. Mes tą ir darom, ką kiekvieną dieną šventės kuriam turistams, šventės kuriam svečiams. Šiandieną šventė mums tai ne taip dažnai būna, už tai aš jūs visus labai sveikinu. Džiaugiamės labai, kad ir šitas konkursas, kuris jau vyksta 4 metai, Lietuvos turizmo traukos vietovė 2011, sulaukė jūsų tokio ir gausaus 21 dalyvis ir svarbiausia, kad labai kokybiško dalyvavimo. Ir kiek žinau, komisija be galo daug prakaito, ašarų,
ir triūso išliejo, kol išrinko tuos nugalėtojus, kuriuos mes neužilgo sužinosime ir jais pasidžiaugsime. Taigi, ką noriu palinkėti? Sėkmės, gero darbo mums visiems, džiaukimės, skinkime tuos vaisius, rezultatus. O ministras mums žinot, kokį iškėlė rezultatą. Iš užsienio 2 milijonus turistų prisikviesti. Lietuvių 2,5 milijono vietinis turizmas siekia, irgi turi šitas rodiklis būti išlaikytas. Taigi darbo mūsų laukia labai daug, bet šiandien atsipalaiduokime, sveikinkime, džiaukimės ir švęskime. Viso jau geriausio. Ačiū Jums. Na ir iš tikiu, kai Jūs paminėjote žodį ašaros, tai buvo susižavėjimo ašaros, ar ne? Bet mes sužinosime dėl to, kad po to kalbinsime ir komisiją, bet aš žinau, kad Jūs jau nekantraujate ir norite pamatyti tuos pretendentus. Mes parodysime trumpus filmukus apie kiekvieną 21 pretendentą ir galų gale artėsime prie to, kuris taps išskirtinis, vienas ir žinomas visai Europai. 5. vieta ir jo tapo projektas kviečia turizmui atgimusi Platelių dvaro sodybą. Aplodismentai! Plungės rajono savivaldybės administracijos teikimas, dėmesio į ekraną. 5. vieta. Ir Plungės rajono savivaldybės mero pavaduotoją Mindaugą Juščių, Žemaitijos nacionalinio parko direktorių Giedrių Norvaišą, Žemaitijos nacionalinio parko kultūros paveldo skyriaus vedėja Aldona Kuprelytė bei Rasa Jonašienė, Plungės rajono savivaldybės atstovė. Prašome Jūs. Ir prašome žvaigždę, taip, prašome taip pat. Taip. Dėmesio, šiek tiek dar prisiklauskit arčiau, kad ekranas nešviestų. Dėkoju ir noriu Jums suteikti žodį. Prašom. Aš didelė džiaugaus, kad mes pakliuvom į tom penketuką ir misliu, kad aplankys tus Platelius. Iš tikrųjų pavyzdys tas mūsų ekspozicijas naujas, sudalyvaus tos užgavėnės. Noriu priminti, kad mes esam pirmieji šio projektų galėtojai 2008 už užgavėnės. 4. vieta. Taip, tyla. Taigi projektas Kurtuvėnų dvaro sodybos atkūrimas ir pritaikymas turizmo infrastruktūrai. Aplodismentai. Įgėjęs Kurtuvėnų regioninio parko direkcija. Dėmesio į ekraną. Universaliausio ir kompleksiškiausio turistinių veiklų objektų dalyvis. Jie pateikė tokį projektą ir už tai buvo įvertinti. Taigi kviečiu Rimvydą Tamulaitį, Kurtuvėnų regioninio parko direktorių, ir palydą atsiimti apdovanojimo. Kur Jūsų palyda? Nedrįsta, aplokit, uždrys, ne visi dar atvažiavo, važiuosim pas Jūs. Taigi sveikiname. Ne, jūs dabar šypsotės kaip kokios 8. vietos laimėtojai. Prašau, žodis Jums. Tai malonu, kad kažkas tai įvertina, pastebi darbą. Iš tikrųjų, aš manau, kad kaip rašė Tomo Venclovos anūkas, senelis Merkelis Račkauskas apie Kurtuvėnus, kad tai yra Žemaitijos užkampis. Tai labai malonu, kad šiandieną tas Žemaitijos užkampis taip praskambėjo ir tapo žinomas plačiau Lietuvoje. Tai labai dėkoju organizatoriams šito renginio, to konkursų, kuris tikrai, man atrodo, yra šventiškas ir labai ačiū už galimybę dalyvauti. Sveikiname, džiaugiamės. Ir didžiąją dalimi tai yra Jūsų nuopelnas. Ir taip kuklauti čia nereikia. Kurtuvėnai žinomi visoje Lietuvoje. Na, o dabar, kaip ten bebūtų, tos prizinės vietos
yra prizinės vietos. Ir trečioji vieta. Na, gal atsakysiu į tą jūsų jaudulį ir. Trečioji vieta laimėjo projektas Žaliukų malūnininko sodyba, nauja etnokultūros pažinimo ir pramogų erdvė. Teikėjas Šiaulių Aušros muziejus. Aplodismentai! Taigi trečioji vieta už geriausią ir skaniausią, ką mes ir matėme. Toks duonos, lietuviškos duonos gražus kepalas. Sveikiname nugalėtojus ir kviečiu atsimti apdovanojimą muziejininką Julių Vainorių. Prašome. Dėmesio prašau. Trečioji šypsena didžiulė, nu ką jūs čia kuklavim, paplokim, klausykit. Trečioji, labai gerai, nu dabar nepabėkit, prašau. Prašau, pasikalbėkime, pasakykit, kaip jums ten sekasi, kaip ten ta duona ir panašiai.